darau. Su jumis kanalas Vienas ant Vieno, aš Raimis. Ir kai vis atėjo keli siuntiniai, visi mano siuntiniai iš AliExpress'o. Kainas, kaip visada, bus viršui. Bus dvi kainas. Pirma kaina tiek, kiek kainuoja siuntinys mano montavimo metu. O antra kaina bus tiek, kiek galima sutaupyti vienu ar kitu būdu. Būtent, na, su kažkokia tai prekia. Ir jeigu tas būdas bus, aš jums būtinai parašysiu, vat jau kažkur čia nais fone per patį video montavimą. Taigi, visas kainas, kaip minėjau, čia. Linkai bus aprašymuose ir va čia va iš šono, jeigu reikės, bus kažkokias foto. Tai ką, pradėsim iš pakavimą, pažiūrėsim ant greitų, kai aš jau mums keliavo. Tam pradėsim nuo šito siuntinio. Pats didžiausias. Čia turėtų būti atkeliavo taip pat per 2 savaitės su biškiu. Taip pat pirktas per AliExpress gimtadienį. Priskinėjau savo, būtent, na, kas žino, jog susikūriau antrą kanalą mėtyti būtent tuos visus savo, na kaip čia, rankdarbus iš kitaitų. Ir va šitą apšvietimą, kuris dabar šviečia, pasidariau. Ir tam, jeigu būtų patogiau darytis, užsisakiau va štai tokį kilimėlį. Jisai skirtas būtent litavimui, nebijos į temperatūros. Na ir kai visą tą aš dar užsiminėjau šiek tiek taisimų, tiek telefonų, tiek įvairių gadžetų, bet jisai ir tam taip pat skirtas. Tas mes susidėti kažkoks čia laštus, jisai nebijo temperatūros, nebijo kaip ir tokio šalčio, na ir tiesiog tuosai kilmėlis. Jau, kaip ir minėjau antram kanale, viską ką darysiu, jau matysiu būtent šitą kilmėlio. Taigi, atidrėsim, pažiūrėsim. Taigi, kvapą visai jokį neturi. Nors jis buvo sulenktas, bet sulenkimo nesimato. Iš tikrųjų padarytis ganėtinai kokybiškai. Čia, kiek matau, surašyti skaičiai. Ir paskutinis pas mus galas 114. Labai susidoja kam. Na, bet esmė, kaip paminėjau, kokį dedą telefono teisimui. Visi varžtukai keliavo čia, kažkokias detalės čia, dar kažkas šinais ir toliau. Jų yra įvairių tiek dydžių, tiek tų pačių kilmėlių. Taip pat jisai skirtas litavimui, gali dėti lituoklį ir jisai nepadarišė nei skilės, nei nieko. Čia gali dėti visus jums reikiamus jūsų komponentus ir tiesiog arba remontuoti, kažką lituoti ir taip toliau. Taigi, kilmėlis yra. Štai toks, manau, geras dalykas. Pirkausi su akcija ir žiūrim, kas keliau toliau. Gerai, bandom nuo šito. Šitą prekę keliau šias savaitės. Iš tiesų nelabai žinau, kas širdui. Bet atidarysim, pažiūrėsim. Taigi, čia atkeliavo laikrodis. Įdomu tai, įdomus daiktas jau buvo tas, jog čia yra rinkinys, iš kurio turi pats susidėti savo laikrodį. Žiūrėjau iš tiesų labai daug visokių laikrodžių iš kitaicų atsisiųsti būtent. Tu su didelė, su didelė tokia panelė, kad būtų tuo ekranu. Ir jok nebūtų labai raiškus, man tiesiog daugiau taip pat nieko nereikia, tiesiog kad būtų laikrodis. Na ir kainas jau kai visat įvairios. O būtent dėl šito aparato, kas man patiko, tai jog jisai turi šiandien tokią funkciją, reguliuoja automatiškai švietimą būtent šitos LCD panelės. Tai yra, jeigu dieną jisai šviečia ryškiau, o naktį jisai šviečia žymiai, ne taip ryškiai, sakėjimą, ne. Turi kelias apšvietimo variantus. Ir ką, čia bus būtent jau ant šitą kilimėlį darmas daiktas, kadangi tai yra DIY rinkinukas. Čia jau kas mėgsta būtent slituoklį padirbėti, o tokius rinkinukus siunčiasi ir bando slituoti jas ir surinkti kažkokį daiktą. Turi būti instrukcija, aišku.
kaip jis surinkt. Viskas pagal, na, pagal instrukciją, manau, daug čia dados nebus, kadangi, kaip ir minėjau, bandau užsiimti būtent, na, radio techniką, kažkokį kreditavimą, savo dėl savęs pabandyti. Užsikiau tokį rinkinuką, o ir laikrodį už vieną gausiu susirinkti. Taigi matom čia plokštę, kur reikės lituot, kiek mums viskas pavyks. Taigi skai tranzistoriai, rezistoriai, varžtai. Taigi, na, mėginsim viską tai susirinkti. Pažiūrėsim, kas šito gausis. Kainuoja visai kapeikas. Na, vidui, manau, nėra didelio čia reikalo, viskai turi netikrant. Tikėjimas, jog viskas, kaip ir tai, kur reikia, yra vidui. Ir ką, na, kaip ir minėjau, antram kanale, jau pažiūrėsim mano būtent šito laikrodžio surinkimą. Jeigu pavyks, į šitą montavimą aš įdėsiu tai, kas gavosi surinkt. O ten jau bus visas tas montavimas, ne montavimas, o būtent surinkinėjimas visų šito laikrodžio. Na, kaip ir video pats. Akivaizdžiai suprantamas dalykas, jog čia yra laikrodis. Bus jisai maitinamas tokios 3 voltų baterijos. Komplektacija buvo laidas pakrovimui, na, kaip pakrovimui. Būtent, kaip čia galima, USB ir toksai įjungimo laidas, sakykim taip, nuo USB, tada paglaidė LCD ekranas, 4 varžtukai, būtent pati ploštė, kurio viskas bus sujunginėjama. Taigi, čionais bus krovimai skirtas būtent, na, šitam laidui detalėm. Čia, va, šitie venežino tranzistoriai, kai aš nelabai įsivaizduoju, tai kažkai jungikliai nustatymui. Dabu tokios, tokios, va, dalės, taip pat nežinau, kam šiai skirti, bet na, instrukcija viskas bus surašyta ir viskas bus aišku, bandysim jos kažkaip sujungti. Na, aišku, tai, jog intuityviai, jog jie sustatys vieną į kitą ir pagal šitą vietą jas kišasi būtent per vidurį. Tai yra iš tos pusės per vidurį ir antra kišasi būtent ta kažkur va čia va šitose keturiuose. Taigi visas prakščiai nupiešta, čia bet reikia. Toliau visas va korpusas mūsų iš tokių dalių. Na ir intuityviai galima būtų kaip ir sudėti, bet viską naudosim su instrukcija. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. So bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
I'ma let you go. Oh, I'm tired of the pain. Go away. I'm tired with destiny.
my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Taigi, liaudis, žodžiu, toks daiktas gausiu, teko atsinešti man savo kitą powerbanką pirktinį, kadangi su šituo jisai kažkodėl neveikia, ir dabar žiūrėkit, va, jungiu, viskas pas mus užsidega, atrodo va štai taip. Iš tiesų, kas man patinka, jisai apšvietimą reguliuoja pagal Na, jis apšvietimo kambarį, kad yra du režimai, tamsesnis ir šviesesnis, bet vat, kai matėt, jog powerbankas, jisai, na, kaip čia, va, 5 laipsniai pas man dabar, ir 10.04. Taigi, powerbankas po kurio laiko atsijungia, kadangi jisai nemato būtent to, žinau, ar to elektros padavimo, ar kokio velnio. Na, su šito būna tokia nesąmonė, bet esmė kame. 5 sekundės rodo laiką, tada kelias, o dabar nelabai atsimenu, žinok, ar per 15 sekundžių jisai parodo ir per likusis 15 jisai parodo ir datą ir laipsnius. Ką reikia žinoti, jog visą šitą nesąmonę, o čia buvau prikabinęs blogai, kadangi už tie taškiukai jie turi būti iš tos pusės, man gausi viršiai, ir visą tai gražiai turėjau nulituoti, kas man užėmė begalės daug laiko, tai gal kokią gerą pusvalandą, ir po to visas tas likutis lynmetlio, tai aišku, užsėdai tas skylės, ir tose skylėse teko man čia labai daug pasipis, taip sakant, jog juos suvaryti ant gal. Reikėjo prašyti visą 6 skylės ir bandyti kišti. Ir tiek iš vienos, tiek iš kitos pusės. Taigi komplektacija darbėje batareika neįeina, jie reikės dasipirkinėti, kadangi visas daiktas veikia būtent nuo šito pakrovimo, o batareika bus skirta, berods,
tiesiog įpatinčiai, arba galbūt galima paleisti ją nuo būtent nuo baterijų. Taigi, surinkinėjom dabar būtent pačias grotas, kuriomis jis stovės. If I never know, yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired of destiny. Kaip pas mus gaunasi? Gaunasi va tai va. Yra laikrodis. Pažiūrėjau, jog laikrodis rodo 45 sekundės. Tada rodo mums, kiek yra temperatūros. 5 sekundės. 5 sekundės rodo datą. Ir vat, temperatūra 5 sekundės. 5 sekundės datą, 5 mėnesį 4 dieną. Ir 5 savaitės diena. Tai yra gaunas šeštadienis. Taigi viskas. Toliau pagal funkcionalumą galima nustatyti žintuvą. Štai pas mus mirksi. O čia galima nustatyti žintuvą. Nustatę čia ir čia. Tarkim. Net 0,1. Ok. Ir turite paspausti šitas, kad degtų. Jeigu atspaudžiat, reiškia, žintuvo nebus. Manau, su to viskas aišku. Taigi, spaudžiu tą pačią, matom laiką, datą, savaitės dieną. Na, va, tos dėlkėlis. Dabar, aišku, jeigu aš atjungsiu, manau, jog visi nustatymai... A, ne, veikia toliau. Kaip nekeista, man jau apsinuliuos, bet visas daiktas pas mus kaip ir veikintas. Taigi, va, toks, va, DIY, ar kaip čia modelis, velnį, žinai, kaip čia buvo vadinti, daiktas.